Desce aqui um gato, quero Pavel e Osprey aqui. Chegar por coisas curiosas, a Laura Massa de Chuta. Nem crito aí, vocês vienas, nem crito aqui, tá? Acho que daí crito, tem só que já ia direto, se tipo. Grosso direto, então tinha aspecto. E nessa verbóvia, Schengen Schaldo, nessa verbóvia que o Schaldo querem. Antonovičius, Lapinskas, Raupėno galingas metimas ir jokių šansų Benui Vaicekauskui. Lapinskas, Petras Raupėnas, jo galingas šūvis, na. Toks jausmas, kad suplėšė visą dragūno gynybą šis metimas. Raupėnas. Raupėnas, jo metimas. Ir kokia torpeda paleidžia Raupėnas. Juškėnas perima kamuolį kartu su Luku Simėnu, neskuba. Jo, dvikova su Lipickiu. Ir tikslus. Lukas Juškėnas, gynyba jau pakankamai pasivi, Lapinskas. Prie 6 metrų žymos, Benas Butkus apsigina, čia Juškėnas prideda dar vieną greitą įvartį, 31-25. Ir tai yra viskas. Tai yra galutinis rezultatas, laukia, kol ištiksės laikas HC Vilnius ir tas laikas ištiksė. Klaipėdos Dragūnas, šių metų taurės savininkas prisijungia prie Kauno Akmės Žalgirio, taip pat šiandien tampa čempionais ir